Sveiki prisijungę mūsų pokalbį laidą. Kalbėsime apie kovas. Apie kovas kalbam daug, bet šį kartą jos bus ne karinės, o visgi tos, kurios Lietuvos politiniam peizaže tampa įprastu siužetu. Neskiri ambasadoriai mėtomasi įvairiais kaltinimais, nesutariama atrodytų dėl elementarių dalykų, nors pafrontės valstybėje lyg jau reikėtų atsikvošėti ir pradėti dirbti kiek sklandžiau vardantos. Iš kur tos prezidentų ir daugumos kovų ištakos, kur jos veda ir apskritai, kokiam pasaulyje mes pradedame gyventi, apie tai aš šiandien kalbuosiu su politologe Rima Urbonaite. Labą dieną. Labą. Aš nuo gilios žilos senovės pradėsiu, kai buvau dar vieno tokio didelio dienraščio reporteris, pradedantis karjerą ir mane pasiuntė daryti interviu su tuometiniu sąjūdžio lyderiu Tumeliu. Ir jis labai aistringai pasako, kaip reikia Lietuvoje atkurti Lietuvos prezidento instituciją. Ir dešinė tuo metu labai stūmė prezidento tą poziciją ir akivaizdu, kad jinai buvo matuojama konkrečiam asmeniui, tai Vytautui Landsbergiui. Na, galų galia tai buvo padaryta, nors kairė nelabai norėjo ir postą gavo, žinome, patys kas, Algirdas Brazauskas. Ir man atrodo galbūt kažkur latentinėme lygmenyje, kad tas nepasitenkinimas kažkur slypi dešinėjai vat, nuo tų laikų, kad mes stengiamės, o išėjo vat, štai kaip tokie žmonės. Ar netrodo taip? Šiaip mūsų konstitucija yra labai keistas, vadinkime taip, rezultatas arba išbalansavimas tuo metu susiklošiusios situacijos. Nes 92 metai labai sudėtinga apskritai Lietuvoje politinė ekonominė situacija. Reikia pripažinti, kad dar 92 metų rugsėjį nei pradžioj, nei pabaigoj dėl konstitucijos projekto yra nesutarta. Kitaip tariant, yra būtent dvi labai konfrontuojančios pusės. Nuo labai labai stipraus prezidento ir faktiškai linkimo į prezidentinį variantą, iki vat jau visiškai gryno parlamentarizmo. Ir šiaip ten tų visų variacijų, kaip galėtų būti, buvo labai daug. Ir 140 Seimo narių, ir 120, ir kas dviejus metus po pusę perenkama. Ir prezidentas, kuris gali skirti ministrą pirmininką, ir gali vadovauti ir pirmininkauti vyriausybės posėdžiams. Ir taip toliau ir panašiai. Ir kitaip tariant, realiai jie nesugebėjo susitarti ir projektas gimsta ir iš esmės atsiranda kaip toks kompromisinis, tik tai 92 metų spalį. Aš priminsiu, 92 metų spalio 25 mes balsuojam visą tautą už šitą projektą, kuris gimęs yra prieš kelias savaitės. Paskutinės minutės pasiūlymas. Taip, ir aš labai gerai atsimenu liudijimą paties Bičkausko, kuris sakė, aš balsavau jos neperskaitęs. Dėl to, kad reikėjo balsuoti, nes jau mes buvom įklimpę į tokią situaciją, kuri buvo mums labai žalinga. Aš jau nekalbu apie tai, kad tais pačiais 22 metais skelbėme ir pirmalaikius rinkimus, kada įvyksta nesuvokiamas reversas ir gauna, jeigu aš dabar neklystu, 73 mandatus, būtent jau LDDP. Taip. Tai va čia ir mes turim tą konstituciją, kuri buvo kaip balansavimo rezultatas dėl to, kad tuo metu buvo tokios politinės jėgos. Bet dabar va šitas balansavimas, klausimas, ar neatsigrėžė prieš mus pačius, nes tuo metu siekiant išbalansuoti, mes galvojam turbūt kaip labiau išbalansuoti, nei kaip šita konstitucija, na, iš tikrųjų veiks po 30 metų. Tai aš noriu patiksinti, tai buvo, reiškia, dokumentas, kuris toksai turėjęs veikti ilgiems dešimtmečiam ar šimtmečiams, tapo politinio kompromiso rezultatu, ar ne? Kaip nors, ką nors padarykime, nes jau... Ir jis nėra jau toks, na, pavadinkime taip visai blogas. Beje, reikia pripažinti, kad pagal aplinkybės, kurios tuo metu buvo, jis dar yra pakankamai neblogas, tik tai tiek, kad reikia pripažinti. Kai mes dabar vis susidūrėme su tokiomis gana sudėtingomis aplinkybėmis, ir ypač, kai įsimeta, pavyzdžiui, asmenybių faktorius, mes suprantame, kad konstitucijoje yra pilkos zonos, kurios leidžia interpretuoti tam tikrus dalykus labai skirtingai, o kai atsiranda skirtingos interpretacijos, atitinkamai mes jau esame na, tam tikroj rizikoj, arba na, mes turime riziką, kad gali atsirasti ir konfliktai. Nes kitaip tariant, šita konstitucija gerai, kol viskas gerai, kol yra sveikas protas ir kol valstybės interesai yra pirmoji vietoj. Kai šitie dalykai nebeveikia, mes tada turime konfliktą. Ir aš manau, kad konstitucijos rašytojai beje tikrai ir mane, ir tikėjosi, kad sveikas protas ir valstybės interesai visada bus
topė, taip sakant, prioritetų. Tai priminkit trumpai, visgi buvo atveju, kai prezidentas buvo izoliuojamas, buvo kovojama, nes man atrodo, daliai žmonių atrodo, kad čia kažkas negirdėto, kažkas naujas. Man atrodo, kad Brazauskui ten irgi nebuvo labai lengva, ne? Taip, Brazauskas vienu metu, kai konservatoriai vėliau jau vėl susigražino valdančiąją daugumą, buvo pakankamai stipriai izoliuotas. Iš esmės, netgi bent jau kiek man ir pačiai teko girdėti iš tų laikų atsiliepimų, netgi jam buvo ribojamas tam tikros informacijos pateikimas. Tai reiškia, kad vis dėl to, ką mes ir suprantam, ir kas yra konstitucinio teismo nutarime pasakyta, Lietuva yra parlamentinė respublika su pusiau prezidentizmo bruožais. Tą pusiau prezidentizmo bruožais mes galime įvairiai interpretuoti. Ir aš jums galiu paimti kitas politologinės klasifikacijas su sąlygomis pusiau prezidentinės respublikos ir matysim, kad Lietuva atitinka. Aišku, čia ta formuluotė yra pasirinkta su bruožais pusiau prezidentizmo, dėl to, kad mūsų tas pusiau prezidentizmas nėra, pavyzdžiui, prancūziškasis. Jis yra gerokai silpnesnis. Silpnesnis, nestipresnis. Čia tam kontekste, kai norima matyti labai labai stiprų prezidentą. Tai ir natūralu, kad ir Algirdas Brazauskas yra išgyvenęs labai skirtingus periodus. Nuo to, kai jis sugebėjo ministrą pirmininką iš principo keisti, iki to, kai turėjo labai izoliacinį laikotarpį ir iš esmės na, tikrai vykdė daugiau reprezentacinės funkcijas. Tai reiškia, kad tas mūsų prezidentas, jis gali būti labai skirtingas, priklausomai nuo A, politinės visos konjunktūros parlamente ir vyriausybėje, ir B, priklausomai nuo paties prezidento asmenybės. Tai va, šitie du dalykai, jie labai labai stipriai veikia prezidentą ir apskritai prezidento instituciją tam tikrų laikotarpių, kurį mes analizuojam. Bet visi valdžios gali gauti tiek, kiek jos pasiimi, ką ir parodė Dalia Grybauskaitė ir mes turėjome labiau prezidentinę negu parlamentinę. Gal čia per stipriai pasakyta, bet visgi, na, turbūt jos daugiau galiui buvo visokius vertų atsiradę. Žiūrėkit, čia yra labai paprasti dėsniai. Mm. Vat yra tam tikras galios kiekis, kuris yra nekintantis iš principo politinėje sistemoje. Taip. Ir visos tos institucijos jos yra susisiekiantys indai. Jos nėra vakume veikiančios. Mes labai darom didelę klaidą, kai galvojam, arba netgi kai patys politikai galvoja, kai kurie, kad jie veikia vakume ir kad jie nuo nieko nepriklausomi. Politinėje sistemoje visi nuo visų priklausomi, tik tai vieni priklausomi labiau, kiti priklausomi mažiau ir vieni turi didesnį įtaką vieni kitiems negu kiti. Tai čia mes turime matyti kaip sistemą ir čia yra didžiulė klaida tos sistemos nematyti. Ir tas galios kiekis yra toks, koks yra. Tai jeigu prezidentūroje galia tuo metu padidėja, reiškia kažkur sumažėja. Ir žiūrėkite, taip, Dalia Grybauskaitė išeina ir pasako, aš su Ušacku nedirbsiu. Ką sako Andrius Kubilius? Man labai gaila, jis profesionalas, aš juo labai pasitikiu, tai tikrai geras ministras, dėja mes jį atleidžiame, nes tai pasakė Dalia Grybauskaitė. Nors pagal statymą čia kaip ir prie ko čia. O dabar įsivaizduokime analogiškoje situacijoje Ingrida Šimonytė, kuri jums irgi ateitų ir pasakytų, taip, Gabrielius Landsbergis yra labai geras profesionalus ministras, tačiau dėl to, kad Nausėda negali su juo dirbti, aš privalau jį atleisti. Matot, koks skirtumas? Nu, tai o iš kur tas skirtumas? Taip pat būtent skirtumas yra iš asmenybių. Tai yra, koks santykis susiklosto, nes aš priminsiu, tie patys konservatoriai atstovavimo prezidento Europos vadovų taryboje klausimo, esant Kubiliaus vyriausybei, nekėlė. Ir Dalia Grybauskaitė važiavo labai, labai, labai aiškiai, labai paprastai. Aišku, čia vienu metu, kai jau buvo ir Skvernelis, ir taip toliau, buvo keliamas kalbos klausimas. Ne, nepykite, bet jau Andrius Kubilius ką, bet anglų kalba tikrai pakankamai neblogai valdė ir tebe valdo, kad būtų galėjęs mūsų atstovauti Europos vadovų taryboje. Tai čia žiūrėkit, kas yra nutikę. Vis dėlto Dalia Grybauskaitė turėjo labai gerą santykį su konservatoriais. Ir dėl to netgi jos, pavyzdžiui, įstatyminės iniciatyvos labai lengvai rasdavo kelią parlamente. Kitas dalykas buvo jos asmenybė. Asmenybė, kuri, na, akivaizdu, kad visuomenė turėjo didžiulį palaikymą. Kas yra šiaip prezidentui palaikymas ir reitingai? Tai yra galia. Tai yra galia, kuri būtent ateina iš autoriteto. Autoritetas yra galia, kurią tu disponuoji. Ir taip tu neturi juridinės, pavyzdžiui, galios, bet kai Dalia Grybauskaitė pasakydavo, kad vat jį nepasitiki ministru, tai čia sujudimas būdavo ohoho. Ir ten 7 valandą ryte ministrai
taip sakant, nepasišvilbau, nepasišvilpivamo eidavo į prezidentūrą. Bet mato, čia yra, o dabar Nausėdos, pavyzdžiui, autoritetas nėra toks. Nors reitingai panašus turbūt. Reitingai Dalios Grybauskaitės buvo ir didesni, reikia pripažinti. Ir beje, kalbant irgi apie rinkimų kontekstą, aš tikrai dabar Nausėdos vietoje labai atsargiai svajočiau apie laimėjimą jau pirmajame ture. Ypač, kai mes kalbame apie jau antrą kadenciją ir perrinkimą. Tai matot, prezidentai gali būti skirtingi ir labai viskas priklauso būtent nuo to, kokia yra ta asmenybė ir būtent koks santykis yra su kitomis jėgomis, nes mes matom labai kartais panašias situacijas, o rezultatas tų situacijų yra visiškai skirtingas. Nu taip, kad prezidentai gali būti skirtingi, mes jau atsimename iš prieš NATO istorijos, kai vienas prezidentas netgi buvo atstatydintas ir suveikė imunitetas jaunos valstybės, egzaminas išlaikytas ir akivaizdu, kad tai galėtų būti priminimas ir kitiems šauniems raiteliams, kurie norėtų į tą vietą atsisėsti, kad, nu, nežinau, ne čipo gal kalavijai iki šiol nukirsti gali tam tikras galas. Bet visgi ateikime dabar į šitą momentą čia ir dabar ir tas vat Nausėdos ir konservatorių konfliktas. Ar pavyktų įvardinti tos katalizatorius, kurie vat, kažką vat, nu, neleidžia, čia yra tiesiog riebalai ir vanduo, ir jie niekada negali susisieję. Ir kokie požymiai tų dviejų sudėtinių dalių, tarkim, partijos gali pasikeisti, asmenybės gali pasikeisti, bet jos nesusiklyjuos matyti ir ateityje. Ne? Šiaip čia, aš manau, kad problemų vienoje vietoje tiesiog susikaupia itin daug. Dėl to mes turbūt vat, esame matę konfliktinės situacijas, bet jos išsispręsdavo visai kitaip, pavyzdžiui, vat, su, kalbant apie Dalią Grybauskaitę. Dabar kas yra nutikę? Pirmas dalykas, kad taip, konstitucijoje yra pasakyta, kad ir prezidentas yra valstybės vadovas, bet to pačiu ir pasakyta, kad jis priima svarbiausius užsienio politikos sprendimus ir kartu su vyriausybe juos vykdo. Dabar kas tie svarbiausi, nesvarbiausi? O kas gali pasakyti, ar ne? Nes yra toks įrašas, bet niekas negali pasakyti. Iš kitos pusės, konstitucijoje ir Seimas nėra paliktas visiškai be jokios vietos, kalbant apie užsienio politiką. Yra tam tikri įrašai, kurie sako, kad Seimas taip pat gali turėti savo poziciją ir priminėti tam tikrus sprendimus. Tas pas ambasadorių ir neskyrimas teikia nekas kitas vėl tą patį vyriausybę. Ir mes visur matom šioks toks yra toks žaidimas ping-pongo arba taip tam tikras, na, pavadinkime taip, stabdžio atsvarų sistema. Ir jos tu negali ignoruoti. Ir netgi toj pačioj konstitucijoje penktas straipsnis irgi sako jums, kad valdžia vykdo Seimas ir tada toliau vardėjami prezidentas vyriausybė teismas. Seimas pirmų vietų, pirmų numerių yra rašytas. Taip, tai va čia tie dalykai yra ir jie yra gana aiškus. Kitas dalykas, netgi ir Konstitucinio teismo nutarimas gana aiškiai pasako apie ribotumą prezidento galių tiek skiriant ministrą pirmininką, tiek ir skiriant ministrus. Tai va čia mes šitą turim, nors skirimas, aišku, čia prezidento galia didesnė, atleidžiant, tai iš visos galios faktiškai nėra, kol nėra premjero teikimo, tu čia iš viso nieko nepadarysi. Bet šitoje vietoje ir tada atsiranda skirtingos interpretacijos. Kitaip tariant, konstitucija palikusi mums tam tikras pilkas zonas, kuriuose gali pradėti virti tie mūšiai dėl galios. Šiaip politika visada yra mūšiai dėl galios, čia irgi nieko naujo. Dabar kas nutinka? Mes turime prezidentą, kur aš kartais juokauju, tikroji jo mūza yra Nedamkus, vis dėlto Dalia Grybauskaitė, nes tos valdžios irgi norisi visiems matyti tokios. Kitas dalykas, nedeina Gabrielius Landsbergis ir apskritai konservatoriai į užsienio reikalų ministeriją ir į valdančią daugumą apskritai. Kur užsienio politika ir saugumo klausimai tikrai nėra antraeiliai šitai partijai, tai yra akivaizdu ir tai yra faktas. Ir tai yra faktas, kad tikrai Gabrielius Landsbergis nebus tas ministras, kurį tu gali patraukti kada užsimanęs, arba kurio tu gali nuomonės nepaisyti ir kurį tu gali ignoruoti. Ir štai čia susiduria visos šitos aplinkybės, plus, aišku, super įtempta tarptautinė situacija. Ir suma sumarum mes turime pakankamai rimtą konfliktą. Tuo labiau, kad mes matom, kad ir nėra noro tą konfliktą spręsti. Tai čia dar yra asmenybių faktorius, nes aš tikrai prisipažinsiu, aš nematau iš abiejų pusių to noro. Tada keli klausimą, ar tai nėra kažkuriai arba netgi abiems pusėms naudinga. Ir tiesą sakant, konfliktą su Landsbergiu, pabraukime žodį Landsbergiu, beveik kiekvienam politikui bus naudingas.
Vien dėl to, kad taip, vien dėl to, kad apskritai Landsbergio pavardė daug kam yra elementarus, na, triggeris, pavadinkime taip. Tai šitas yra pliusas. Kitas dalykas, prezidentas irgi tokiu būdu bando demonstruoti, kad vis dėl to čia aš vadas ir nepaleisiu iš vadžių viso šito proceso. Ir, o to irgi reikia tokio įvaizdžio, kuris gali ateiti ir trimtelėti kumščiu. Na ir Gabrielius Landsbergis, aišku, iš savo pusės irgi turi tam tikrų interesų. Tu negali nusileisti prezidentui, galų gale tavo premjerė kandidatuoja prezidento rinkimuose. Ir rinkimų fonas čia dar yra viena priežastis, iki kurios mes irgi ateinam, kuri dar šitą konfliktą labiau stiprina. Tik tai tiek aš sakiau, kad yra čia kažkur raudona linija, kurią peržengus gali pralaimėti abiejų pusės. Kai jau pradės aiškėti, kad vis dėl to vienaip arba kitaip kaltų yra ir ten, o valstybės interesai jau visai yra nebepaisomi, tada gali nusvilti abu. Bet kol kas ta žaidimas vyksta, gal jau daliai žmonių netgi nusibodęs yra, bet jie toliau stumdosi ir aš manau, kad stumdysis. Bet jo, nes atrodo kaip normalus ir gal net šiek tiek nuobodus procesai, kada kažkas bando pasiimti, kažkas neduoda, o darbotvarkė kita pati nenori vienas ten į Rusiją, o kitas ten nori į Ameriką. Ne? Taip, būtų nori kariauti su blogiu. Paradoksaliai, tai jie kaip ir turbūt, jeigu mes pažiūrėtume, ką jie deklaruoja mūsų užsienio partneriams, tai vargu, ar ten labai išsiskiria tos pozicijos. Nes atrodo viskas pakankamai paprasta. Kuo daugiau paramos Ukrainai, Rusija yra blogis. Nu, čia jau net nėra vietos interpretacijai. Bet paskui, na, vis dėlto tos velnės pradeda slypėti tam tikrose detalėse. Ir ne faktas, kad mūsų užsienio partneriai, kurių ambasadoriai čia reziduoja, žiūrėdami į visą šitą galvoja, palaukit, nu... Kaip vis dėl to jūs čia bandysit išsispręsti savo problemas, jeigu jūs klimstate tokiose netgi situacijose? Aš turiu vieną situaciją konkrečią, kurią galim truputį apžaisti, nes man, kiek aš suprantu iš tų viešai prieinamų šaltinių, kas atsitiko su Vokietijos brigados dislokavimu Lietuvoje. Nu, čia epinis atvejis, apie kurį galima tikrai parašyti ne vieną tekstą ir ateities kartoms. Kaip aš suprantu, buvo principinis sutarimas tarp Lietuvos ir Vokietijos prezidentų, kad bus ta brigada, kuri gyvens pas save Vokietijoje. Čia bus pirminio reagavimo, reiškia, dalinys arba grupė apie 700 žmonių, kurie, jeigu ką, jeigu horizonte prieš, pasikviečia juos. Na, paskui pasirašo ministrai, Pistorius ir Anšauskas, tą dokumentą, vokiečiai ten pas save kaip ir viską supranta ir staiga, apetitas užauga bevalgant ir sako, ne, jie turi atsirasti čia ir gyventi čia, tada jie visi taip kažkaip tai nupalaukit, ne taip šliktai tarėmės, nu, bet jeigu jau taip norit, tai gerai. Ir tada paaiškė, kad nelabai yra kur juos padėti, tada jie sako, tai čia ką... Mes turim apmokėti, nu, Lietuvai sako, nu taip, ne, palauk, gal jūs. Ir tada vat, galvoj, palaukite, mes čia nebrandus, ar ką mes čia žaidžiam? Kaip atrodo ta vat, konkreti situacija? Čia kažkas kažko nepasakė, nu, čia tai žaidimo taisyklės buvo pakeistas vidury žaidimo, man atrodo, ar ne? Aišku, čia mes turime vis tiek daryti išlygą, kad mes nedisponuojame visą informaciją ir dalis jos yra likusi kažkur po kilimu ir gali būt, kad mes jos taip ir niekada nesužinosime. Bet be to, kad pasirodė skirtingos netgi būtent interpretacijos, mes matėme dar skirtingas vertimo versijas ir vieni kitusgi siuntė ten išsiversti, kas kaip supranta tam tikrus dokumento sakinius. Kitas dalykas, dar kas prasidėjo, kad sutarimo nerado ne tik, kad šiaip prezidentūra su užsienio reikalų ministerija, bet užsienio reikalų ministerija su krašto apsaugos ministerija. Ir jau mano tokiu asmeniniu vertinimu, tai, kas yra šiandien susiklostę tarp krašto apsaugos ir užsienio reikalų ministerijų, yra didžiulis Ingridos Šimonytės pralaimėjimas. Ji nesugebėjo šitų dviejų ministrų, kurie kuruoja vieną svarbiausių sričių, susodinti prie stalo. Ir kai jinai dabar kandidatuos prezidento rinkimuose, jai tai bus didžiulis iššūkis, nes ji čia neparodė lyderystės, kurios reikėjo ir reikėjo labai. Ir kas tada nutinka? Tada Anušauskas su tuo metu Vokietijos gynybos ministre spaudos konferencijoje sako apie tas kažkokias ten dienas ir dar kažką ir nesugeba pasakyti ir jos prispausti. Užsienio reikalų ministerija pikta, nes aš taip suprantu, kad Anušauskas nepasakė tos spaudos konferencijos metu tą, ką norėjo išgirsti užsienio reikalų ministerija. Nes jie norėjo, kad būtų padarytas iš Anušausko pusės didžiulis spaudimas jau viešas.
Ir tik paskui jau finale mes kažkaip ateinam iki tos situacijos, kai jau kalbam apie boots on the ground, tai yra, kad jau būtų čia tikrai nuolat dislokuoti vokiečių kareiviai. Ir man atrodo, kad tai ir parodo, kiek mes negebėjom ne tik vat, būtent tarp institucijų skirtingų kalbėti, bet netgi, sakau, kabineto viduje nesugebėjom kalbėti. Ir kiek dabar mes turime irgi skirtingos informacijos, nes tikrai disonuoja tokie dalykai, kai aš nežinau, užsienio reikalų ministras rėkia apie tai, kad mums čia galbūt liko mėnesiai, ir tu skaitai antraštės tos pačios partijos mero Vilniaus, kad slėptuvių yra lygiai nulis, stadionas irgi bus be slėptuvių ir taip toliau. Šizofrenija šiek tiek dar. Ir negirdi plano, kada ir kur tos slėptuvės atsiras, kur kokie pinigai ir taip toliau. Mes irgi, žiūrėkit, kol kas nieko negirdim netgi iš nei vieno žmogaus. Prezidentą, premjerą ir kitus įskaitant apie tai, ką mes darysime, tiksliai, kur, ko mums reikia ir kiek tam reikia pinigų ir iš kur mes juos paimsim. Nes aš sutinku atiduoti kiekvieną mėnesį kažkokią sumą, bet aš norėčiau žinoti, kur ji nueis. Ir mes ne dėl šito, žiūrėkit, nesugebam susitarti. Lygiai tas pats vienas ministras aiškina, vat būtent ta grėsmė, kitas mūsų ramina, kad tokios grėsmės kaip ir nėra ir esame saugus kaip niekada. Ir vat visam šitame, nu, tu žiūri ir bandai identifikuoti, kur tos bėdos, bet aš manau, kad būtent tos bėdos čia susikaupė tiesiog vienoj vietoj, vienu metu ir vos ne visos, kurios tik tai galėjo būti. Ir giluminės priežastys ateina, aišku, kažkur mes matom konstitucijos yra va tos pilkosios zonos, kažkur va yra tie asmenybiniai dalykai, kažkur čia rinkimai sufonavo, kažkur dar irgi kova dėl galios ir taip toliau ir taip toliau. Tai va ir tada mes matom va šitą kaip nu, makabrišką, ar ne, turbūt galima sakyti vaizdą. Ir natūralu, kad kyla ir visuomeniai labai daug klausimų, į kuriuos atsakymų iš politikų, bent jau kol kas tokių išsamių ir aiškių nesigirdė. Mes turime įdomą kombinaciją nuolatinį streso testą, jeigu prisiminsim šitą vyriausybę, ir ypatingai silpna vidinė komunikacija, apie ką kalbėjote, ir apie išorinę komunikaciją, kuri yra tragiška. Bet visgi aš norėčiau paklausti tada, ar Lietuva nėra politizavusi savo saugumo politikos? Na, toksai nuosprendis čia galėtų būti visam šitam, kad na, tai, kas atrodytų egzistencinės svarbos reiškinys, jis tampa tokiu skuduriuku, tampama iš vienos pusės į kitą. Ar čia tai tik požymiai? Aš manau, kad taip, ir rinkimai šitą dalyką labai stiprina. Bent jau aš kol kas peržiūrėjusi kandidatų programas, kokios jos bebūtų. Aišku, ne visi dar yra kažką paskelbę, bet tiek, kiek yra paskelbta, tiek yra kalbama, aš suprantu, kad, pavyzdžiui, šitas klausimas bus ignoruojamas per rinkimus. Dėl to, kad visi kalbės taip, kad grėsmės yra, kad Rusija yra blogis, bet kol kas aš nematau jokių receptų arba plano, kaip mums patiems padidinti savo saugumą. Nes turbūt santykių intensyvinimas arba dar stiprinimas su NATO arba jungtinėmis valstijomis, nu, tai nėra programa, neapsimetinėkim. Tai nėra programa. O jeigu paklaus, kas nors? Tai klausiam. Ir aš iki šiol taip ir negaunu jokių atsakymų, iš kur pinigai. Arba įvairios interpretacijos, kad žiūrėkit, nes paprastai tu klausi taip, žiūrėkit, jūs čia sakot, kad reikia didinti finansavimą, viskas tvirkoja, bet pavyzdžiui, jūsų partija turi tokią socialinę politiką, kur tu supranti, kad viską didinti, išmokas didinti, visus atlyginimus didinti, vaiko pinigus didinti, viską didinti. Ir tada sakai, nesueina galai. Tai ir prasideda, pavyzdžiui, sumažinsim PVM maistui. Tai žinokit, vis dėlto busim pliusę vien dėl to, kad į Lenkiją nebevažiuos. Kokie skaičiai, kaip tai atrodo, niekas nieko negali pasakyti. Tai vat mes tokiam dabar na, būtent politizuotam etape ir esame, kai iš esmės kol kas beje niekas ir nepateikinėja kažkokių aiškių gairių arba labai labai aiškių pozicijų. Nes net jeigu tu sakai, kad reikia 4% arba 3% BVP gynybai, tai vis tiek tu turi sakyti, kaip mes juos gausim ir iš kur, arba kur, kam, ko neduosim. Nes, žiūrėkit, tu 3% su didinimo tendencija ir kitoj pastraipoj jokių naujų mokesčių arba esamų mokesčių didinimo, ir tada tu vėl galvoji, palauk. Ir vat visuomenė nuolat vat visą šitą skaito, ar nu gerai, skaitau aš, visuomenė, sakykim taip, girdi kai kuriuos kitus dalykus.
Bet jie irgi nesupranta tada, koks čia yra matymas, nes aš manau būtent tokiais kaip saugumo klausimais ir gynybos. Kas jau kas, bet politikai pirmiausia turi susitarti, būtent nedaryti politinio komunikacinio triukšmo, kuris niekur neveda, ir eiti į visuomenę su pasiūlymais. Nes su visuomenė dėl to reikės tartis vienaip arba kitaip. Tu turi tartis, bet norint tartis, tu turi turėti dėl ko tartis. Nes dabar tiesiog tartis dėl to, kad...